besileidžianti, kai kalė. Jor. Op. Jor. Zap. Net nesitikėjo, vos neškrišė, rankų neškrišė. Sveiki visi, žiūrintis laidelę Fishing with Style. Ką, mano rankose spiningai ir mėginsim atsidaryti spiningavimo sezoną. Esame prie Draudenių ežero ir mėginsime pagauti čia tūnančias aštradentes. Kaip mums seksis, tikrai nežinau. Virš galvos vadinama lempa, saulė šviečia, aškliai dekom nelabai gerai. Bet, kaip sakau, mėginsim. Gaudysim ant voblerių, gaudysim ant gumų, gal ir pamėginsim blizgį. Tai tiek, einam dabar ruoštis ir laukiu nesulaukiu pirmų metimų. Einam! Nu ką, kebrytė, susiruošėm viską. Viskas jis susiruošta. Ką, dabar reikės šokti iš batų ir biški brist. Nu ką, kojas biški atsigaivins. Ir nieko. Jodam. Pasinešam biškį. O, vanduo nėra šalt. Iš tikrųjų, vanduo nėra šaltas. Smagu. Va, mūsų laiviukas plaukė. O, atgaiva kojom. Nu ką. Šoksim į laivą. Apsidėkim iš karto pliusą nuo akumuliatoriaus. Minusą užkabinsim vėliau. Ką, viens. Viens, du. Važiuojam. Opa. Opa. Ką. Plaukiam. Nežinau, kur plaukt, bet tvenkinys didelis. Tikrai didelis. Opa, plaukiam biškį ir stosim. Biškį giliau. Na ką, kebra, deda masalą ir metam. Darysim pirmus metimus. Pradžiai čiumpam gumą ir paieškosim aktyvios lydekos. Štai gumikė ir bandom. Jėzau, kiek žolių. Nu jo, šitam tvenkinį labai daug žolių. Realiai gaudau tik antrą kartą. Normaliai nepažįstu šito tvenkinio. Yra kažkai gauda tikrai pastoviai. Žinu, kokie masalai veik ir panašiai. Žiūrės, kuo daugiau reikia gaudyti, to bus aiškiau viskas. Neleidžiam gumos, kad eitų į dugną. Gylis apie 2 metrus.
Pažiūrėsim, gal pavyks ką nors pagauti. Opa. Yra. Turim, opa. Turim kiebra. Yra. Opa. Opa. Turim. Yra. Silkint. Pagaliau, po tiek ilgą laiką. Turim. Nu, ramiai. Opa. Ramiai. Didelė. Bet yra. Jėga, leidžiam atgal greitai. Jėga. Opa. Turim. O, kaip arti segė. Opa. Jėga. O, nedidelė. Oi, kokia pikta. Na. Persimetė per žiaunas. Negerai. Greičiau tempiam ją į graipštį. Ateik. Jėga, jebra. Ką, radau masalą ir arba sukilo nuo vakarą. Masaliukas mūsų. Gerai, kad jinai
jį nesuvalgytų jau. Nu. Opa. Atituok. Biškį dantų palaužysim. Nu va. Gražiai. Leidžiam jo plaukti. Jie. Yeah. Opa, turim. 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 O papa, jėga, bet nedidelė. Kur jinai čia eina? Ai, ne, visai nieko. Nu. O. Grožis. O papa. O. Teik. Op. Tur. Opa. Uhu. Jėga. Gerai. Taip, guminuks atsikabino. Iškiu užsivėlį. Vėliau atkabinsim. Pasiėmam šitą grožį. Tik. O, hebrytė. Dar viena. Graži. O, gražuolė. Opa, ir atė. Opa, turim. Turim. O čia gražiai sukibo. Op. Turim. Opa. Zapakį kalę. Yra hebra. Turim. Duosim. Čiurna. Gerai. Baba. Yeah. Turim. Yeah. Jėga. O,
šita jau gražesnė. Prašau. Va, gražuolė. Super, super. Gražuolė. Mua. Leidžiam atgal šitą grožį. Hebra. Šiandien pati mažiausia. Bet kai gūdžiai rijus. Visa guma. O. Visa guma. Bapt. Burna maža, taip giliai. Taip giliai rijus. Vėl super duper turbo guminukas. Tai mažiausias, taigi leidžiam. Op. Jėga. Ką gaudom toliau? Op, į besileidžiantį, kai kalė. Gerd. Op. Gerd. Net nesitikėjo, vos neškri iš rankų neiškrišė. Nedidelė. Stop. Geras, geras. Nu, teik, teik. Man atrodo, kad čia nedidelė. Biškai stabdžio gal duokim. Ar jau pavargau nuo metimų? Spaudžiu, spaudžiu. Ateik, ateik, ateik. Oi ne, gera. Gera. O šiandien didžiausia buvo šiandien. Opa, pa, pa, pa. Gerai kotas, gerai dirba viskas su kotu. Ne. Op. Je, hebra. Dar viena. Jėga.
Op, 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 op. O, hebrit. Grožis. Super. Graži. Liuks. O ką? Dar vienas buškis. Ir paleidžiam šitą grožį. Auk toliau. Am, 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 am. Na ką, draugai, jau esame ant kranto, baigiam savo šiandieno žvejybą, lydekų atsidarymą, tai atsidarymas pavyko 110%, pagauta plius minus 5-7 žuvis, tikrai žvejyba užskaityta, pilnos kelnės laimės, šypsina iki ausų. Na ką, o jums sakau iki kito sutikimo. Neužmirškit prenumeruoti, paspausti like, pasidalinti su draugais ir būtinai pakomentuokite. Na ką, nežvino, neudegos, susitiksim kitose žaklise. Iki!